Sveiki, Delfi televizijos žiūrovai. Šiandien Duokletena laidoje ir vėl kalbamės apie spanielius. Šį kartą kviečiu apsilankyti pas Elviną Karalį. Jis yra Lietuvos spanielių savininkų klubo vadovas. Taigi kviečiu plačiau susipažinti su šia veislė. Keliaukime. Kiek šiuo metu spanielių jūsų namuose yra? 5. 5. 5. 5. Bet tai nėra didžiausias skaičius, kuris yra buvęs, ar ne, čia? Oi, ne, tai žinot, mes kai turim vadas, jo, kai turėjom vadą vienu metu, esam turėję 15. Vienu metu. Bet mažiu, čia ir su mažiuku. Jis dar buvo 7 šuniukų vada ir tuo metu pas mus buvo 7 mūsų suaugę šunys, vienas svečias ir 7 mažiukai, tai buvo 15. Kaip jūsų gyvenimas tuo metu atrodė? Nuostabiai. Na, kaip, kai pasirinkė tą, sakysim, veisėjo kelią, nu, tai nereikia tikėtis, kad čia viskas bus rožėm klota ir kvėpės tom rožėm. Tai nieko, gerai, tai visa šeima kažkaip susikaupėm, susireikiavom, net ir maži vaikai padėjo ir viską išgyvenom ir puikiausiai. Žygyvenu. Pradedant nuo pat pradžių, kodėl būtent spanieliai, kodėl būtent veisėjo kelias, kodėl tai pasirinkot? O spanieliai, tai tu čia aš gal iš savo perspektyvos pasakysiu, kad aš pats užaugęs su pačioj jau vaikystėj, tai turėjo jau augau kaime su vokiečių aviganiu, o Vilniuje, kai augau Vilniuje, tai augau su rusų spanieliu. Nes tais laikais tai buvo 8 dešimtmetis, tai sakysim, apie anglus kokio spanielius ar anglus springer spanielius, čia kažkas vienausim gal buvo girdėjęs, bet nu, jų nebuvo. Ba, ir vėliau jau, kai susitikau su dabartinė žmona, kai pradėjom jau kurti bendrą gyvenimą, sprendėm, kad norim šuns, kažkaip išėjo kalba, kad ir jai spanieliai yra artimesnė. Ar patinka ir aš, man ta veislė visada yra darė didelį įspūdį ir tuo metu jau tos ir informacijos daugiau turėjom apie veislės, jau žinojom, kad Lietuvoje yra anglų kokerio spanielių, mūsų beje pirma šuo ir buvo anglų kokerio spanielis ir mes jį įsigijome iš Aurelijos Tunkulinės, garsios veisėjos ir būtent pas ją mes pirmą kartą gyvenime pamatėm ir anglų springer spanielį. Tai kadangi mes kažkaip su Aurelija užbėsgėm draugiškus santykius, lankydavomės, pas ją aš matydavau tą šunį ir man buvo beproto gražus šuo ir viskuo atitiko tą, sakysim, šuns, anglų springas minėjo, tą šuns sampratą, tai būtent vidutinio dydžio. Man labai tos ausis spanielių patinka. Nežinau, nu, tai yra, vat, sudaro tą tokį... Specifinis požas. Specifinė tokia, nu, ne aureolė, bet įrėmina tą galvą taip gražiai. Tuos bruožus išryškina, tai tas aišku labai plius labai man, kas irgi didelį įspūdį padarė, tai charakteris. Kadangi nutiko gyvenime taip, kad tas būtent springer spanielis, kuris buvo pas Aurelija Tunkulė, atkeliavo pas mus laikinai pabūt dėl tam tikrų priežasčių. Tai aš turėjau galimybę tikrai neįlinio su tą veislę susipažinti jau iš tai ir pamačiau, kokie yra skirtumai tarp kokerio spanielių ir springer spanielių, kad springer spanieliai labiau orientuoti į žmogų, labiau šuo kompanionas ir tikrai skiriasi nuo kokerio spanielio charakterių. Nesakau, kad tos kokerio spanielis buvo puikų šunys, bet tiesiog springer spanielis tas buvo, kur nu, tiesiog tu jauti, kad čia yra tavo šuo. Tai sakysim, aš irgi vat, visada, kai pas mus žmonės galvoja įsigyti šuniuką, visada pakviečiu juos pas mus. Susipažinti. Parodau didelius šunis. Arba susitinkam parodos. Arba paprašau, jeigu tai yra kito miesto, žmogus kitą miestą gyvena, paprašau, kad susitiktų su mūsų veisimo kažkuo, kas turi irgi suaugusį. Būtent, kad pamatytų suaugusį šunį nemažiuką ir pajaustų. Paminkytų, paglostytų, pasakytų, nu, suprastų, ar čia yra tas šuo, su kuriuo jis ruošiasi susieti artimiausius 10-12 metų, ar ne. Yes. Aš dar noriu įsiterpti ir labai noriu, kad paaiškintumėt žiūrovams ir apskritai tie, kurie galbūt nežino, aš skaičiu, kad yra be galo daug to spanielių rūšių įvairiausių veislių. Daug. Pavardinkit truputėlį, gal tokios, kurios yra artimesnės, populiaresnės, žinomesnės galbūt, nes jų yra įvairiausių.
Pagal populiarumą turbūt taip, anglų kokio ir spanieliai laimė, tai turbūt yra populiariausia veislė. Visų kitų, tai žinokit, yra, na, ant rankos pirštų gal nesuskaičiuosi, bet panašiai. Net, sakysim, per visą istoriją, tai, kiek mes turim šiandien mūsų kinologijos 30, daugiau, truputį daugiau negu 30 metų, anglų springer spanielių nebuvo užregistruota dar nei 100. Hmm. Kodėl manot būtent tie populiariausi kokie yra spanieliai? Oi, tai šitas klausimas daug kartų jau buvo turbūt išdiskutuotas. Aš manau, kad viskas atsiriame į tai, kad kokers spanielis jis yra patogus dydžiu. Jis yra nedidelis. Jis yra nedidelis, plus tai jis nėra labai reiklus šuo. Tai yra labai šuo individualistas, netgi sakyčiau. Sakysim, jisai gali, jeigu, nu, kaip jis irgi labai orientuotis į žmonės, bet jeigu žmogaus nėra šalia, tai ne tragedija. Ateina žmogus šventė. Springer spanieliai, sakysim, jie taip negali. Springer spanieliai yra, tai yra šuo kompanionas, jam žmogaus poreikis, kad žmogus būtų šalia, yra labai didelis. Tai taip, aš manau, tas ir lėmė, kad tie žmonės, tos kokios spanielius, tiesiog jie būtų patogus būtų, jie nebuvo siaubingai reiklus priežiūrai. Šiaip spanieliai nėra labai reiklus priežiūrai. Nors kartais atrodo, o kaip čia ten, aš sunku juos čia prižiūrėti, nes gal tos ausiai sudaro įspūdį, kad čia kažkas labai sudėtinga, bet taip nėra. Ir nereikalavo daug priežiūros, puikūs draugai, kompanionai, ko daugiau norė. Tai va, ir tas taip susiformavo, o springerių ir nieks Lietuvoje ir spanielių ir neveisdavo, buvo vienintelė veisėja Aurelė, kuri turėjo keletą vadų ir informacijos nebuvo. Spanielės visada ir netgi, iš tikrųjų pasakysiu, kad šiandien, kai į mūsų veislyną kreipiasi žmonės, sako, mes spanielio norim. Tai aš pirmiausia išsiaiškinu, ar jie nori spanielio, tai yra, nes dažniausiai pas žmonės galvoja, yra tas vaizdas anglų kokio ir spanielio, ar visgi jie pasidomėjo ir nori anglų springer spanielio. Ir drąsiai pasakysiu, iš trijų vienas sako, oi, tai šia kito norėjo. Galima suprasti, kad tai yra draugiški ir iš esmės kompanionai žmonės, taip. Šunis žmonės. Tai matote, ir jūs dabar pas jūs atėjo su kojytė pakrapšti, nieko maždaug neveikia paglostik. Taip, tai yra šunis, kuriems reikia nuolatinio kontakto. Jie dėl žmogaus padarys viską, bet ką. Tai iš tiesų geriausias žmogus draugas. Taip, ir būtent tas turbūt gal ir... Tikrai, sakyčiau, tas labiausiai gal paperka mane asmeniškai šitoje veislėje, nes jie yra besąlygiškai atsidavę ir bet kokia veikla, ką tu su jais darysi, jie tiesiog tuo mėgaujasi. Nesvarbu, ar tu eisi pasivaikščiot, ar tu sėdėsi va čia, jis šuo yra, matot, šalia, jam yra gerai, jis nejaučia jokio streso, jis yra laimingas, nes dabar mes kažką su juo kaip ir šalia veikia mane. Jeigu aš eisiu su juo pasivaikščiot, ar eisiu su juo į treniruotę, ar eisi už užsiėmimą, jam vienodai džiaugsmas. Jeigu mes ruošiamės važiuoti, tai bėga šoka į mašiną, nes irgi žino, kad bus veikla, kad bus įdomu. Negaliu nepaklausti, nes pro kameras prabėgo kitas gyvūnėlis, balta katytė. Taip. Tai vat, artinas ir dabar, tai taip, klausimas, iš kur atsirado ji ar jis jūsų namuose ir tarp spanielių. Bandau simaskuoti irgi kaip spanielis. Taip, tai... Kaip mes sakom, mūsų visi gyvūnai atkeliavo iš Aurelijos tunkulės. Taip. Jis irgi atkeliavo iš Aurelijos. Tiesiog banali istorija, kažkas jos sodyboje išmetė katę su kačiukais. Kažkokie negeri žmonės ir buvo kalėdos. Ir va, vienas sprendėm, kad negalima jų palikti, aišku, likimo valiai. Ir visi pažįstami išsidalinom ko kačiuką. Taip, turim katiną, jisai negirdi. Yra kurčias, bet irgi jam dabar turbūt 10 metai eina. Jis labai gerai sutarė su šunim. Norėjau kaip tik klaus, bet jau užbėgo tu už akių, tai matau... Labai, mūsų visas vadas užaugina. Visi šuniukai yra jį truputį apkandžia ir truputį gavę nuo jo vilnių. Bet aš žinokit, tikrai esu susidaręs tokią nuomonę, kad kiekvienam veislyne turi būti katinas. Kad šunys suprastų, kad... Įveda savo tvarką, kaip taip, suprantu. Taip, taip, ir bent jau vat, ką girdim po to, kad iš mūsų veislyno išėję šunys su katėm, kurios gyvena namuose, iš karto randa
ne tai, kad kontaktą, bet bendravimo būdą. Tai nėra, kad kažkokios vaikos yra kažką, bet žino, kad reikia gal ne visai lyst, nereikia, nes gausi per nosį ir taip toliau ir panašiai. Tai... Kalbėjom apie tos šunis, apie gyvūnus, aš dar noriu jūs truputėlį atsižvelgti, pasižiūrėti pats veisėjo darbas, veikla. Ką ji jums asmeniškai duoda, na ir kodėl jūs tai darot, kodėl jūs tai domina ir jums tai patinka? Turbūt didžiausias apdovanojimas veisėjui yra tada, kai tu gauni grįžtamąjį ryšį iš savo šunų šeimininkų. Tai yra tarsi bendruomenė, ar ne, savotiška, kai tu išdalini tuos šuniukus, ar taip. Ne, ir tai užsimezga savotiškas kontaktų ratas, ar ne, ir taip. Tu palaikai pastovi ryšį. Taip, taip, būtent, taip, mes tam, nu, aš negaliu pasakyti, mes tampam šeima, bet mes tampam gerais pažįstamais. Giminėtės šunišką liniją, taip, nes vis tiek tie mūsų visi šunys, aš kaip ir sakau, na, jie kaip vaikai, mes ypač kai tik atiduodam, tai dažniau pastengiamės pabendrauti, atsakyti visus klausimus, padėti, pakonsultuoti, vėliau šunims augant jau tikrai stengiamės nesikišti, nevairuoti, na, tai visgi jau yra, vaikas išėjo, jau ką tu ten privairuosi. Va, tai tas sakysim, grįžtamas ryšys, kad tu supranti, kad šitie šunys yra suteikia didžiulį džiaugsmą, didžiulį laimę ten, kur jie yra, tai šeimai, tiem žmonėms, su kuriais jie yra. Ir aš nežinau, kas tą gali pakeisti gyvenime. Turbūt labai mažai dalykų, ne? Ir tada būtent čia yra tas momentas, kai tu supranti, kad nu, tu turi daryti iš tikrųjų kažką magiško. Ir taip yra iš tikrųjų su visais, net, sakysim, iš mūsų šunų žmonės, mūsų veisimo šunys išeina pas skirtingų žmonės. Yra, kas net ir išėję į tarnybą, į muitinę. Net tokio atveju. Taip yra iš mūsų, vienas iš mūsų šunų yra dirba muitinėje. Ir realiai dirba, ir pabendravom kartais ir su jos pareigūne, irgi atsiliepimai yra puikus, labai geras šuo, ir namuose mylimas, ir visai kita. O su tais pat, kur šeimose auga, tai nėr ką sakyti, ten vaikų numylėtiniai, visų numylėtiniai. Ir kalbėsiu žmonėm, viską aš pasakoju, kaip ten maistą kokį pavogė, kaip ten kažkokių škadų pridirbo ar dar kažką, bet vis tiek galiausiai visi sako, nu bet koks šuo, nu koks šuo. Aš dar klausimą jums kaip veisėjų tokį turiu, vis tiek jūs matot, jūs tą gyvūną, apskritai gyvūnų pasaulį gerai pažįstat ir tuo pačiu bendraujat su žmonėmis. Ir man įdomu, ar jūs matot kažkokį gerėjantį ar apskritai besikeičiantį žmonių požiūrį į gyvūną Lietuvoje? Suvokimą, kas yra gyvūnas, ar ne, tarkim, jeigu žmogus, na, nori veislinio gyvūno, tai kad atsakingai rinktųsi iš veislyno, na, ne iš daugyklų ir apskritai suvokia, tai ar dar trūksta? Nu, labai daug trūksta, manau. Sakykim taip, aš manau, kad situacija buvo iš tikrųjų prieš, jeigu man 10 metų ir atgal, tai jinai buvo labai bloga, šiandien yra ir pakenčia. Tai manau, kad progresas yra tikrai ženklus, nes vien tai, kai prieš 10 metų, kai va, mes ten turėjome pirmas vadas, tai skambėdavo žmonės, pirmas klausimas buvo, nu, kaina, kiek čia kilogramas spanielių kainuoja. Tai kantriai tekdavo aiškinti, kad kaina čia turbūt paskutinis dalykas, kalbėti apie tai, ar apie tą šunį kalbam, ar supranta, ko tam šunį reikia. Šiandien tokių praktiškai nebėra. Skambina žmonės, kurie iš tikrųjų būna tiek pasidomėję veislę, kad man nereikia net pasakoti nieko. Padaro namų darbus. Taip, tas žmonės padaro namų darbus, žmonės atsakingiau renkasi ir tas tikrai džiugina. Bet, aišku, vis dar yra, kur žmonės skambina, sako, tai aš noriu šuns, bežiūrėk, man sako, be dokumentų, ten padaryk man, kad jis būtų. Tai matinė, čia, nu, tai... Nu. Suprantu, pasistumėti dar tikrai yra. Yra kur pasistumėti, bet po truputį kantriai, aš tikiu, kad dar po 10 metų, jeigu šnekėtumėm, bus dar geriau. Jūsų patarimas žmonėms ketinantiems, galvojantiems, mąstantiems apie spanielius, įvairiausius, kokių jų tik tai yra, koks jūsų patarimas, na,
ką turėtų omenyje, jeigu žmogus ketina ir galvoja apie įsigijimą šio šuns, ką reikėtų turėti omenyje ir ką reikėtų suprasti ir suvokti? Pirmiausia, reiktų suprasti, kad čia yra gyvas, jūslus ir maslus padaras. Taip. Jisai yra kompanionas. Jūs, aš nevartočiau to žodžio įsigyti, pas jūs atvyksta naujo šeimos narys mažiausiai 10-12 metų. Jeigu kokio spanėlis, kurie gyvena dar ilgiau, jis gali gyventi ir 18. Mhm. Tai yra įsipareigojimas. Tai yra, labiau sakyčiau, man tai visada yra panašu į tokį įsivaikinimą ir dabar tu iš gyvenimo galo to šuniuko būsi už jį atsakingas. Taip. Viskuo. Taip pat turėsi pasirinkti, kad jis būtų išauklėtas, socialus ir teiktų žmonėms ir neteiktų ten jokios baimės ar agresijos. Tai yra daug, mano nuomonė. Ir tą reikia labai, aš sakau, jūs žmonės, kai kažką priima sprendimą, jie gali kitam pasako žmogui, kad kaip savo kažkokius, nežinau, situacijos įvaizdavimus, tu gali meluoti kitiems, bet nemeluok savo. Būna žmonės kreipiasi, sako, aš noriu su šuniuko vaiku, arba draugu, arba dar kažką. Tai čia man vat, turbūt būtų palyginimas, kad čia iš viso yra klaidingi sprendimai, nes vaikui niekada nenupirksite šuniuko. Vaikas šuniuko nevedžios, vaikas šuniuko nemaitins. Tai nėra pliušinis žaislas. Tai nėra pliušinis žaislas būtent. Šuo pirmiausiai yra jūsų atsakomybė. Tai kiekvienam, kas planuoja įsigyti spanėlį, pirmiausiai atsisėsti su savim. Ar su savo antra puse, jeigu tai yra bendras sprendimas ir pasitarti. Kas vedžios? Ką darysim, kai susirgs? Kur paliksim, kai išvažiuosim atostogų? Ar imsim kartu? Tai yra tokie klausimai, kurie atrodo dar labai toli, bet kai šuniukas yra va čia, jie jau turi būti atsakyti. Tai ačiū labai už tokią gražią pabaigą ir tokią atmintinę. Belieka tikėtis, kad, kaip ir jūs minėjot, tą progresą mes pasieksim. Galbūt greičiau negu per 10 metų reikia tikėtis, bet... Pasieksim. Tikrai, sakau, progresas jis yra... Bet jis nėra galbūt toks greitas, ne kaip mes norim, bet ir nereiktų sakyti, kad lietuvių ta visuomenė buka atsilikus priešingai, jinai tobulėjanti, progresuojanti ir aš tikrai manau, kad, sakau, laikui bėgant, jinai dar labiau pažengs. Tai ta džiugia gaida ir baigiame pokalbį. Ačiū labai už pokalbį. Ačiū Jums. Dabar trumpam nuskelkime į šaltąją Antarktidą, kur buvo pastebėtas visiškai baltas pingvinas sergantis leukizmu. Ekspertai pažymi, kad tai gana reta genetinė būklė, dėl kurios šie gyvūnai tampa lengvai sumedžiojami. Sausio pradžioje Antarktidos teritorijoje, į kurią pretenduoja Čilė, buvo pastebėtas lediniame klimate besilsintis baltos spalvos pingvinas, sergantis leukizmu. Tai buvo gentų rūšį priklausanti papuosinių pingvinų patelė. Pastarieji pingvinai paprastai išsiskiria juodomis ir baltomis plunksnomis ir jiems būdinga balta dėmė viršugalvyje. Tačiau Gabrielio Gonzalezo Videlos bazėje užfiksuotas individas dėl leukizmo buvo beveik visiškai baltas. Pasak veterinarijos gydytojo, leukizmas yra genetinė būklė, kuri išsivysto dalinai netekus plunksnų ar kailio pigmentacijos. Tai gyvūnas sergantis leukizmu, nors šiek tiek pigmentacijos yra, ji neapima viso individo. Tokiu atveju pasitaiko įvairių rūšių gyvūnams, yra žirafų, net kai kurių katinų šeimos atstovų. Jie turi šiek tiek pigmento, bet jis nėra išplitęs, todėl galime kalbėti apie leukizmą, kuris skiriasi nuo albinizmo, kai pigmento visiškai nebūna. Įdomu tai, kad gyvūnų akių spalva lieka normali ir būtent šis bruožas skiria juos nuo albinosų. Ekspertas taip pat pažymi, jog leukizmas, kuris yra gana retas, buvo užfiksuotas įvairių rūšių gyvūnams, tačiau dėl šios būklės jie tampa lengviau sumedžiojami plėšrūnų. Šiuo atveju gyvūnas, turintis beveik baltą kūną, gali būti lengviau sumedžiojamas plėšrūno, todėl tai yra dar viena priežastis, kodėl leukizmo atvejai yra labai reti. Be to, kad šie recesyviniai genai pasitaiko retai, patys gyvūnai tampa pažeidžiami. Ir kaip pingvino atveju, gali būti lengviau suėdami plėšrūnų. Čia Gabrielo Gonzaleso Videlos bazėje mūsų yra 14 žmonių gyvenančių viduryje gentų pingvinų kolonijos. Jų čia šimtai, tai neįtikėtina. Kiekvieną dieną galime pamatyti viską nors kitą. Kiekvieną dieną Antarktida ir ši graži vieta mus vis kažkuo nustebina. Kartais augintiniui patrumpinti nagus gali būti itin sudėtinga. Neretai keturkojai šios procedūros itin baiminasi atsidūrę net specialistų rankose.
ar galima augintinį įpratinti prie šios procedūros, to klausime veterinaro. Iš tikrųjų, tie nagai yra karpami įvairiai pagal priklausomai nuo gyvūno amžiaus, nuo veislės ir, kaip sakyt, priklauso nuo taip, kaip stovi šuo ir ar remiasi nagas į grindis. Jeigu jau nagas remiasi į grindis stovint gyvūnui, tai tokiu atveju reikėtų jau juos trumpinti. Tai trumpinimas gali būti tiek nagų žirklutėmis, tiek gali būti ir dildinimas. Tai dildinimo vieni renkasi paprasta dildė, kiti ta sukama dildė, kuri yra skirta specialiai šunims. Daugeliui gyvūnų, na, tiek šunims, tiek katėms, ta procedūra tokia yra bukšti, jie labai baiminasi, na, tiek veterinarų ar ne kabinete, tiek namuose. Tai kaip čia svarbu galbūt pripratinti prie tos procedūros, ar tai natūraliai reikia daryti nuo jauno amžiaus, ar na, tiesiog kažkaip tai bandyti, nežinau, žaisti su tuo gyvūnu ir tada kažkaip tai apgauti truputėlį. Taip, tai iš tikrųjų yra labai svarbu tai pradėti nuo ankstyvo amžiaus ir už pradžią, už kiekvieną nago nukirpimą duoti skanėstą arba žaisliuką, arba kažkaip pagirti. Tas parodymas, kad tai neturi būti baisu, kad tai neturi būti suvaržyta. Žinoma, yra tikimybė, kad galima įkirpti į nagą. Tai tokiu atveju taip, jisai kraujuoja, jisai rasoja, tas kraujas iš tikrųjų labai sunkiai kreša. Tai jeigu tai vyktų namuose, visada galima naudoti kalio permanganato granulės. Tai jas uždėjus ant įkirptos vietos palaikyti, tai yra toks kaip ir prideginimas. Aišku, įkirpimas į nagą yra pakankamai skausmingas, tai jau įkirpus, aišku, gyvūnas tada pradės bijoti. Tai tą paskatinti, kad jisai vėl nebijotų ir vėl priprastų, yra pakankamai sunku, nes vis tiek ta baimė jinai išlieka. Bet tokiu atveju, kad mes išvengtumėm šito, reiktų dažniau karpyti ir po nedaug. Tas įdomesnis toksai variantas yra dildinimas, tai kiek tai galbūt populiaru, na, nes mes įpratę esame, tą karpimą atrodo mums jisai karpimas daug artimesnis, kiek yra dildinimas nagų artimas, na, šeimininkams ir kaip jis atliekama. Tai tas dildinimas iš tikrųjų yra arba paprasta dildė, arba yra speciali sukama dildė, kuri nušlifuoja nagutę. Tai šiaip gyvūnai netgi gal ir teigiamiau atrodo jiems ta nagų dildė negu nagų karpimas, nes dildė iš tikrųjų, jeigu jinai paprasta dildė, kaip ir tarkim mes naudojam žmonės, tai dildant nagą nesijaučia tos staigaus kažkokio aštraus cakcelėjimo ar dar kažko. Tai tas dildinimas iš tikrųjų jis gali būti netgi ir naudingesnis, jeigu žmogus yra nusiteikęs dildinti, nes tai užtrunka ilgiau. Ar gali nagai, na, lūžinėti, trūkinėti, kaip ir žmonėms, taip ir gyvūnams, jeigu trūksta kažkokių tai, na, medžiagų? Tikrai gali. Ir tikrai yra ir atvejų buvę, tai susitvarkom viską su vitaminais. Dėkuoju už jūsų dėmesį. Šiandien laidoje tiek. Susitiksime kitą šeštadienį. O jeigu norėsite pažiūrėti visus laidos įrašus, jos lengvai rasite Delfi portale.